virusiniškiai. Su pirmaisiais pavasario žingsniais pasitinkame ir vieną svarbiausių Lietuvos istorinių datų – kovo 11-ąją, Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dieną. Kovo 11-oji prasminga šalies išsilaisvinimo ir tautos atgimimo šventė. Laisvė nėra duotybė. Ją reikia branginti, puoselėti ir ginti. Didžiuokimės, kad esame nepriklausomos Lietuvos savo šalies piliečiai. Tegul meilė Lietuvos dega mūsų širdyse. Vardant tos Lietuvos. Na, mėly, labai džiaugiuosi, kad jūs surinkote šiandien čia į šitą salę paminėti vienos iš iškiliausių mūsų valstybės dienų. Kovo 11-osios. Pasikartosiu, ką kalbėjau ir tarybos posėdį. Kovo 11-oji tai daugelio iš mūsų švenčių. Tai yra diena, kada mes matėme, pristebėjome ir dalis iš mūsų aktyviai dalyvavome visuose tose įvykiuose. Daugelis netikėjo, kad tokia maža valstybė gali tapti vėl nepriklausoma. Daugelis tai žiūrėjo skeptiškai, daugelis žiūrėjo iš pasalų, daug dėjo, kad jiems nepasisektų. Bet tautos vienybė, vieningumas, žmonių susitelkimas, žmonių neskaidymas į vieną, į kitą pusę, bet žmonių telkimas vienam bendram tikslui, kad būtų atkurta nepriklausoma valstybė įvyko. Ir aš džiaugiuosi ir sveikinu jūs visus, kad mes šiandien gyvename šitoje nepriklausomoje valstybėje. Kuriame ją taip, kaip mokome, kuriame, kaip sugebame. Bet aš tikiuosi, kad jaunoji karta, pastebėjusi mūsų tam tikras klaidas, tam tikrus klystkelius galbūt, kurs tą valstybę tikrai energingiau ir teisingiau. Linkiu jums visiems geros šventės, geros dienos, o jaunimui geros valstybės kūrimo ateities. Sėkmės jums visiems. Jesus.
Labą dieną. Pirmiausia, noriu pasveikti su ta nuostabia mūsų diena, visos valstybės, su kovo 11-ąją. Ir mes turim daug tokių dienų įžymių, per vasario 16-ą, Liepos mėnesio, kokių dienų. Bet ir labai buvo įdomu, kaip prieš kelis metus, būtent su Renata, pradėjome gvildenti tą temą, būtent iškiliausius Raseinių žmonės, kaip galima apdovanoti. Ir, nu, kūrybiniai ginčiai, diskusijos ir būtent jūsų simbolika, Žemaitis ir Lūšis, kad atsispindėtų tuose iškiliausiuose metų apdovanojimuose. Nu ir, kaip sakyt, kūryba yra gal kankinančios tokios, nu, kankinantis dalykas, bet labai mes tada surinatom draugiškai, sakyčiau, greitai ir gerai sprendėm. Ir aš, kaip kūrėjas, visą pusę žiaugiuosi, kad jūs tą pamilot mūsų kūrinį, nes tikrai jis yra, mano akim, kaip kūrėjo irgi labai geras, ir kad jis yra nekataliojamas, kas matai, kaip kiti bando tai daryti, nes tikrai yra kūrinys, kuris ir tikiuosi daugumą jūsų rusiniškių nori gauti, kaip, sakyčiau, nu, tikrai atspindyti, kad tu esi geriausias, ar tu esi jau suaugęs žmogus, ar jaunosios kartos nu, atstovas, kad būtent šiandien ir va tos pasteikimai. Tai aš labai džiaugiuosi, kad tos kultūros, mūsų kurtos, tinka ir patinka jums. Pas mus šiandien vieši tokie garbingi svečiai, jų nuostabus darbai. Aš tik tai noriu visus jaunimą ir mokyklų prašau, nuvažiuokit ten pasidairyti po dirbtuvės. Tai yra tokie nuostabus darbai, kad galbūt atsirastų netgi tokių, kurie norėtų pasirinkti stiklo menininko specialybę. Labai kviečiu ten apsilankyti. Viskas pasakyta, tai norėčiau dar kartą tarstelt, kad gimtadienis buvo vienas vasario 16, gimtadienis kovo 11, tarsi antras gimtadienis, bet aš manyčiau, kad eikim į tą gimtadienį kiekvieną dieną, po žingsnelį, siekim tapti geriausiais, nebūtinai, kad būt gal pakalanojimo, bet geriausiai savo, tada turbūt ir visiems mums bus geriau su švente. Iškilminga Raseinių rajono savivaldybės apdovanojimo auksinis lūšiukas ceremonija pradedame. Nuo 2014 metų eina Ariogalos Šaulių 13-osios kuopos būrio vado pareigas. Justas daugelio patriotinių ir pilietinių veiklų Ariogaloje ir visame Raseinių rajone iniciatorius. Pernai metais inicijavo Gedimino stulpų sustatymą. Pasitelkiant jaunuosius šaulius ir Ariogalos gimnazijos mokinius, iš gyvosios grandinės buvo sudėlioti Gedimino stulpai. Tokia akcija Justo iniciatyva buvo atlikta ir su Ariogalos gimnazijos pradinio skyriaus mokiniais. Justas, nuolatinių jaunųjų šaulių stovyklų ir mokymų Ariogaloje instruktorius, tai vienas iš organizatorių. Šiuo metu Justas studijuoja Goldingo kolegijoje ir dalyvauja jaunesniųjų karininkų vadų mokymuose. Šių metų vasario 16-osios proga davė iškilmingą kario priesaiką Lietuvai. Justas Baltrušaitis, jaunas, patriotiškas, atsakingas, pilietiškas tautiškumo ir kultūros puoselėtojas, bei pavyzdys mūsų krašto jaunimui. Vilius Stankevičius. Šis jaunas žmogus ženkliai prisideda prie krašto garsinimo, kultūrinio gyvenimo nušvietimo, įvairių kultūrinių renginių organizavimą, padeda įgyvendinti labdaringas akcijas, prisideda prie laisvos ir nepriklausomos žiniasklaidos kūrimo Raseinių krašte.
Praėjusiais metais Vilius Stankevičius aktyviai dalyvavo Raseinių krašto kultūrinio gyvenimo viešinime. Parašė ir publikavo įvairaus pobūdžio ir turinio straipsnius. Nufilmavo daugybę renginių ir medžiagą publikavo internetinėje erdvėje. Ženkliai prisidėjo prie Raseinių Rotary klubo kitų krašto judėjimų organizuotų labdaringų akcijų. Raseinių TV internetinio tinklapio veiklos. Yra ilgametis Raseinių Marcelijaus Martinaičio viešosios bibliotekos vaikų literatūros skyriaus savanoris, aktyvus bibliotekos organizuojamų renginių dalyvis ir idėjų generatorius. Asociacija Raseinių liberalus jaunimas. Pirmininkė Agnė Greičiūtė. Bendradarbiaudami su Jungtinių Amerikos valstybių ambasados Lietuvoje kultūros atašė, Raseiniuose atidarė Little Free Library, kurios dėka raseiniškiai gali dalintis knygomis. Suorganizavo filmų peržiūrą po atvirų dangumi trijų kartų kinas Maironio parke. Organizavo vasaros stovyklą jaunimui, kurios metu gvildentos visuomeniai aktualios problemos – tolerancija, dviguba pilietybė, šauktinių kariuomenė. Organizavo nepriklausomybės akto signatarės Nijolės Oželytės susitikimą su Raseinių gyventojais. Inicijavo kalėdinę akciją «Kiekvienas gali būti kalėdų seneliu». Kartu su Raseinių krašto istorijos muziejumi organizavo tarptautinę holokausto aukų atminimo dieną Raseinių mieste bei Kalnų seniūnijoje, kurioje dalyvavo Izraelio valstybės ambasadorius Lietuvoje bei Vilniaus universiteto dėstytojas. Metų nominantus ir kažkaip besiklausant jų nuveiktų darbų, suskambo man ateitininkų himne Žalvarnio Tilvyčio žodžiai. Ateitį regim tėvynės laimingą. Ir svarbiausia, kad stokime drąsiai į kovą garbingą ir dirbkim, kovokime dėl Lietuvos. Taigi, šių metų auksinių lūšiukų už pilietinės iniciatyvas ir pilietinės kultūros puoselėjimą Raseinių krašte tampa Vilius Stankevičius. Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dienos proga. Padėka Viliui Stankevičiui už pilietinės iniciatyvas ir pilietinės kultūros puoselėjimą Raseinių krašte. Savivaldybės meras Algirdas Gricius. Kviečiu. Ir manau, kad šis apdovanojimas taps dar vieną priežastami ir pretekstu galbūt, nežinau, siekti ateities tikslų ir įgyvendinti dar didesnius projektus. Ačiū visiems labai. Jūsų programą buvo.
proga, nepriklausomybės atkūrimo diena, ir palinkėti visiems sėkmės bei kantrybės. O dabar skelbsiu nugalėtoją. Taip, Auksinį laišką šiais metais už nuopelnus mokslo srityje gavo Egidijus Skudžinskas. Kviečiame nugalėtoją į sceną. Raseinių rajono savivaldybės mero Algirdo Griciaus padėka Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dienos proga už Raseinių krašto garsinimą mokslo srityje Egidijui Skudžinskui. Šiek tiek sunku, gal neįprasta šiai didelėje scenoje, bet mes visi su nekantrumu laukiame tavo pasisakymo, tavo žodžių, tavo minčių. Tai labai norėčiau padėkoti už šį apdovanojimą ir turbūt šis apdovanojimas mane paskatins labiau siekti savo tikslų. Na, ir norėčiau visus dar pasveikinti su kovo 11-ai. Ačiū. Pirmiausia, noriu visus pasveikinti šią progą, nepriklausomybės atkūrimo diena, ir palinkėti visiems sėkmės bei kantrybės. O dabar skelbsiu nugalėtoją. Taip, Auksinį laišką šiais metais už nuopelnus mokslo srityje gavo Egidijus Skudžinskas. Kviečiame nugalėtoją į sceną. Raseinių rajono savivaldybės mero Algirdo Griciaus padėka Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dienos proga už Raseinių krašto garsinimą mokslo srityje Egidijui Skudžinskui. Šiek tiek sunku, gal neįprasta šiai didelėje scenoje, bet mes visi su nekantrumu laukiame tavo pasisakymo, tavo žodžių, tavo minčių. Tai labai norėčiau padėkoti už šį apdovanojimą ir turbūt šis apdovanojimas mane paskatins labiau siekti savo tikslų. Na, ir norėčiau visus dar pasveikinti su kovo 11-ai. Ačiū. Kviečiu per dar nuotraukai. Sakoma, kad mokslo ribos panašios į horizontą. Kuo labiau prie jų artėjai, tuo labiau jos tolsta. Sėkmės ir geros kloties Egidijui garsinant Raseinių kraštą mokslo srityje. Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dienos proga solistė Rasa Ūglionytė ir jos mokytoja Inga Šatkauskienė paruošė nuostabią visiems labai gerai žinomą dainą Viešpaties lelyje. Muzika ir žodžiai Gintarės Jautakaitės. Pasitikime. Я туда, куда ты.
sveikiname visus su Lietuvos atkūrimo diena. Ir linkime visiems, kurie nusipelnė šių metų lūšiuko, būti doriems lietuvaičiams. Domantui Pranskūnui. Domantai, tavo žodis. Pirmiausia, noriu visus pasveikinti su kovo 11. Taip pat noriu padėkoti savo visiems muzikos mokytojams, kurie mane mokino muzikos, ypač savo fortepijono mokytojai Ratį Daugelienį. Taip pat labai noriu padėkoti savo tėvams už palaikymą ir už tai, kad jie mane vežiojo į muzikos mokyklą. Na, ir noriu visiems palinkėti mokytis groti, mokytis muzikos, nes muzika tai yra širdies kalba. Ačiū. Kurie garsina mūsų kraštą ne tik Lietuvoje, bet ir visoje Europoje. Taigi, apdovanojimo auksinis lūšiukas už Raseinių krašto garsinimą sporto srityje laimė Domantas Polščenko.
net nežinau, tas jaunų labai. Gyvenimas yra turbūt tikėjimas. Tikėti tuo, ką darai, tikėti tuo, ką svajoji, apie ką svajoji. Ir tą progą noriu visiems palinkėti, būti savimi, tikėti savimi ir gyvenimu. Lietuva, Lietuva, tu mums šventa.
Labą dieną visiems. Norėčiau pasveikinti jūsų šią gražią šventę. Bet šiandien šventė, o gyvename tai kiekvieną dieną. Ir kiekvieną dieną mums reikia gerų darbų, reikia gerų žmonių. Reikia, kad kažkas neatlygintinai, be jokios padėkos, be nieko darytų gerus darbus. Ir norėčiau palinkėti mūsų kraštui, kad šiandien dėja tik vienas žmogus nominuotas. Bet kad kitais kartais atsirastų ne trys, o gal ne 30 žmonių, kurie darys gerus darbus. Nes Lietuva gali išgyventi ir gali tobulėti tik tai darbais, o ne žodžiais ir ne pažadais. Ačiū. O apdovanojimas auksinis lūšiukas skiriamas Kornelijai Būtytei už aktyvų savanorystės kultūros plėtojimą Raseinių krašte. Jūsų aplodismentai. Raseinių rajono savivaldybės mero Gudžiaus pomirtis ir padėka Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dienos proga už aktyvų savanorystės kultūros plėtojimą Raseinių krašte Kornelijai Būtytei. Čia stoviu viena, nors puikiai žinau, kad mūsų rajone yra tikrai labai daug aktyvių žmonių. Taip pat norėčiau padėkoti už šį apdovanojimą, kuris mane skatina ir toliau siimti tą veiklą, kuri tapo neatsijama mano gyvenimo dalimi, kurią aš mėgaujuosi ir nežadu atsisakyti. Taigi, ačiū. Labą dieną visiems. Norėčiau pasveikinti jūsų šią gražią šventę, bet šiandien šventė, o gyvename tai kiekvieną dieną. Ir kiekvieną dieną mums reikia gerų darbų, reikia gerų žmonių, reikia, kad kažkas neatlygintinai, be jokios padėkos, be nieko darytų gerus darbus. Ir norėčiau palinkėti mūsų kraštui, kad šiandien dėja tik vienas žmogus nominuotas, bet kad kitais kartais atsirastų ne trys, o gal ne 30 žmonių, kurie darys gerus darbus. Nes Lietuva gali išgyventi ir gali tobulėti tik tai darbais, o ne žodžiais ir ne pažadais. Ačiū. O apdovanojimas auksinis lūšiukas skiriamas Kornelijai Būtytei už aktyvų savanorystės kultūros plėtojimą Raseinių krašte. Jūsų aplodismentai. Raseinių rajono savivaldybės mero Gudžiaus pomirtis ir padėka Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dienos proga už aktyvų savanorystės kultūros plėtojimą Raseinių krašte Kornelijai Būtytei. Nors puikiai žinau, kad mūsų rajone yra tikrai labai daug aktyvių žmonių. Taip pat norėčiau padėkoti už šį apdovanojimą, kuris mane skatina ir toliau siimti tą veiklą, kuri tapo neatsijama mano gyvenimo dalimi, kurią aš mėgaujuosi ir nežadu atsisakyti. Taigi, ačiū. Thank you.
Palydėkime plojimais nugalėtoją, o būtų tam tik kai šitą kartelį būtų būdama nėra. Ačiū visų. Mėlėjai, nenodamas sprogą noriu širdingai padėkoti Raseinių kultūros centro darbuotojams už renginio organizavimą. Noriu asmeniškai padėkoti Edgarui, Laimonai, Ingai, pasistėmusios dar kai kurios yra, ir visiems saveikininkams, dovanojusiems jums tikrai įdomų reginį. Ir nuoširdus ačiū komisijai už objektyvius vertinimus. Ir vieną noriu užduoti dar mįslę jums visiems. Jeigu lankysitės Raseinių parke, pasižiūrėkit, ar lūšiukas yra. O šiandien tiek daug mes jų išdadinom. Šitą žemę man likimas dovanojo. Pilka dangų sniego sodusi pilis. Jį klevais raudonais rudenį liepsnoja. Jie atvėrus kiekvienam plačiai duri. Kada nors ir pats į medį aš pavirsiu.